Sveiki, šį gražų rudens vakarą susėdę prie televizoriaus ekranų ir laukiantis reido, kuris kaip visada turės ką parodyti. Vieną penktadienio vakarą Kretingos rajone Jokubavė susirinko Kretingos, Klaipėdos kelių policijos ir patrulių rinktinės pareigūnai. Reidas. Ir vėl reidas, ir vėl apie tą patį. Merginos, kas jums nutiko? Gazas dugnas užsikirto? Kas čia nesiseka? O! Нормально. Окей, йоги, пауэр, нормально. Гал, Иисус, я один от мусла мачусь вообще? Ну, мач, не тыс, я один. Не? Merginos pagazavo ir nuvažiavo, o kitoje kelio pusėje buvo sustabdytas automobilio Opel Astra vairuotojas, iš kurio tądien Gargždų teismas atėmė vairuotojo pažymėjimą už tai, kad prieš 3 savaitės įkliuvo neblaivus ant Maciuičių kalno per reidą. Piliečiai buvo surašytas protokolas už tai, kad vairavo automobilį, kai yra atimta teisė vairuoti. Kaip į šį nusižengimą dar kartą pažiūrės teismas, tai kol kas neaišku, bet protokolas surašytas, visi kiti Jokubavė buvo tvarkingi ir dori. Vienam piliečiui surašytas protokolas, kad ne tos prekybinius numerius užsidėjęs, vienas važiavo be draudimo, o vienas net Skoda ketino pasiekti niekada neturėjęs vairuotojo pažymėjimo. Ramu buvo ir mieste, Klaipėdoje. Nors ir penktadienio vakaras, bet ramu. Sustabdžius vieną pilietį, kuris dergėsi socialinėse tinkluose, jam buvo surašytas protokolas už privalomų daiktų neturėjimą automobilyje. Kol buvo rašomas protokolas, draugai ilsėjosi, o kai buvo surašytas protokolas, pilietis pasidarė selfį ir Facebook'e tieškė, kad gerai, jog pareigūnai nesugalvojo narkotikų testo patikrinti. Na, dabar nesugalvojo, tai kitą kartą sugalvos. Toks buvo ramus ir tikus penktadienio nakties reidas, o dabar krausimės į pirmadienį. Pirmanio rytą Klaipėdos rajone Kalotėje jungtinės policijos pajėgos surengė eilinį reidą. Dalyvavo Klaipėdos rajono policijos pareigūnai, kelių policijos biuro ir patrulių rinktinės ekipažai. Reidas vyko nuo 8 beveik iki 10 valandos. Buvo tikrinami automobilistai atvažiuojantis nuo Palangos, Kalotės ir Kretingos, bei išvažiuojantis iš Uostamiesčio. Apie pusę 9 ryto buvo sustabdytas automobilis Opel Vectra atvažiavęs nuo Kalotės. Vairuotojui nustatytas lengvas girtumo laipsnis. O, pons, kur toks važiavot? Į darbą važiavot. Į darbą? Lengvas girtumas. O ką dirbat, jeigu nepaslaptis? Žmona buvo įvairiai. Bet tai reikėjo, kad žmona vairuotų? Automobilyje buvo mažametis vaikas ir žmona, kuri nesutiko vairuoti, nes įtarė, kad gali irgi papūsti virš normos. Kai vairuotas įsikvietė kitą vairuotoją, kad parvairuotų jo mašiną, paaiškėjo, jog mašina keliaus kitų adresų į policijos saugomų automobilių stovėjimo aikštelę. Matalvydas 2014 m. balandžio mėnesį jau įkliuvęs vairuojantis girtas. Bauda sumokėta tų pačių metų lapkričio mėnesį. Tačiau pakartotinis pažeidimas galėjo dar metus nuo tos dienos, kai sumokėta bauda ir įvykdytos kitos sąlygos. Tad už pakartotinį pažeidimą vairavimą padauginus alkoholio gali būti skiriama ne tik piniginė bauda, bet ir konfiskuotas automobilis. Jeigu Alvydas būtų kliuvęs tos pačios dienos lapkričio mėnesį, kai sumokėta bauda, tai apie mašinos konfiskavimą nebūtų buvę nė kalbos. Tiesiog viskas būtų prasidėję nuo švarios vairuotojo biografijos. Reido vietoje užfiksuoti ir du labai reti pažeidimai. Nuo Kalotės atvažiavo net du vairuotojai neprisisegę saugos diržų. Išvažiavę iš posūkio, jie pamatė pareigūnus, puldavo sektis diržus, tačiau būdavo per vėlų, tad abiems surašyti protokolai. Tuo metu per žiūronus pastebėtas automobilis Volkswagen Transporter, kurio vairuotojas pamatęs policijos kordoną, sustojo autobusų stotelė, vyriškis išlipo, apėjo mašiną, paspardė padangas, atidarė variklio dangtį ir čia privažiavus policijos ekipažui paaiškėjo, kad sunkvežimėlis vežė statybinės medžiagas neapdraustas civilinės atsakomybės draudimu, bei neturintis techninės apžiūros. Vairuotojas net neslėpė, kad sustojo būtent todėl. Galvojo, praslys. Buvo sustabdytas automobilis Audi, vairuotojas buvo blaivus ir tvarkingas, tačiau pareigūnai pastebėjo, kad keleivis rūko netinkamas cigaretes. Keleivis Alvydas rankose glamžė kontrabandinių cigarečių pakelį. Dėl kad yra uždrausta, net vieną dabar turėti negalim. Čia yra baltarusiškas cigaretės, kontrabandinis. Cigaretės. O kur pirkot? Einam. Kur pirkot? Kur pirkot cigaretės? Turgui pirkot? Pareigūnai pilietį pakvietė į tarnybinį automobilį, kuriam buvo paaiškinta, kad nuo šių metų Liepos 1 dienos mūsų valstybėje yra baudžiami asmenys įsigiję cigarečių nepaženklintų Lietuvos Respublikos nustatyto pavyzdžio banderolėmis. Bauda skiria teismas ir ji yra visiškai nejuokinga ir nevaikiška. Mažiausiai 28 eurai. Mylėjai, jeigu ristelė bėgate su ausinukais, tai nedarykite to kelio viduriu. 1998 metais gimusi mergina, bėgdama žvirkelio Lebartai Dovilai viduriu, nenugirdo, kad iš nugaros atvažiuoja automobilis Peugeot ir buvo partrenkta. Ir ne apie Saulę buvo šis postas. Avarija vyko abiems incidento dalyviams Saulėje išžiebinti nugarą. Mergina ligoninėje yra tokia šalis Amerika. Tai štai,
Vieno to šalies miesto Niujorko meras Blombergas buvo uždraudęs gatvėse vaikščioti su ausinukais. Iš karto sumažėjo incidentų su pėsčiaisiais, kurie negirdi, kas aplinkui dedasi. Vieną antradienį apie 12 valandą Klaipėdos rajone Plikiuose Gluosnių ir Klaipėdos gatvių sankryžoje susidūrė Ford ir Škoda. Avarija įvyko, kai Fordo vairuotojai išvažiuodama iš šalutinio kelio neįsitikino, kad pagrindiniu keliu niekas nevažiuoja. Be to matomumą užstojo sustojęs vilkikas. Jūs išvažiavote iš ten, supratau, pagal vėžės? Taip. Ir buvau ir sustojęs, ir viskai. Aha. Tiesiog fūra stovėjo ir aš esu, nu, kaip saulio pakino, tikriausiai ir nepastebėjau tiesiai važiuojančius mašinus. Norėjau tiesiai važiuoti. Tu prasme, skarsiai norėjot Gluosnių gatvėje važiuoti? Ten. Supratau. O kur vilkikas stovėjo? Vilkikas kur stovėjo? Čia. Va, čia, tu sankryžos, kur tie ženklai yra? Į parduotuvę turbūt žmogus atvažiavo. Incidento dalyviai buvo blaivus rankos traumą patyrė Škodos vairuotas, buvo išleistas gydytis namo. Štai tiek žinių iš Plikių. Stabdymo kelias koks? Ir kas toliau vyksta? BMW sproksta, BMW galą. Tuo metu Klaipėdoje Šilutės plente sudužo du BMW automobiliai. Vienas lėkė, kitas rikiavosi. Nu, taip, normaliai čia pavaryta. Kuri tavo mašina? Šita? O kokio greičiu važiavote jūs? 60? Jo, čia 50. Nu, bet šiaip miestas 50. A, jau žinot, o ne? O tas ką bandė daryti? A, tas rikiavosi iš antros jūs. Nepamatė manęs rikiavosi. Tai jūs net nekaltas? Ne, aš nekaltas. Supratau. Jeigu ką, tai kaltas tas, kas reikiuojasi. Kita vertus, greitis mieste irgi yra ne 65, o 50 km per valandą. Tad primeskime domėjant šios du faktus ir avarijos būtų nebuvę. Ketvirtadienį apie 6 valandą vakaro Gargžduose Jono Basanavičiaus gatvėje susidūrus lengvajam automobiliui ir mopedui sužįsti du jo važiavę jaunuoliai. Avarija vyko apšviestoje gatvės vietoje, kai sukančio kairien į kiemą automobilio Renault Velsatis vairuotoja nepastebėjo tiesiai važiuojančių jaunuolių, kurie su mopedu apvažinėjo kelkraštyje stovinčius automobilius. Po susidūrimo dar kažkuris jaunuolis virsdamas apgadino stovinti automobilių Opel Astra. Abu vaikinai dėvėjo šalmus, vienam traumuotas petis, kitam galva ir koja. Vairuotojui Justui gimusiam 98 metais ligoninėje sugipsuota pėda. Automobilio Renault Velsatis vairuotoja Adelė teigia, kad sukdama į namo kiemą tiesiog nepastebėjo mopedo. Pirminiais duomenimis incidento dalyviai buvo blaivus. Klaipėdos kelių policijos biuro dėl šios avarijos pradėtas tyrimas. Mums rašo Reido Repas. Važiavau įsijungęs autopilotą, galvojau pasitraukst anas, nes mato, kad vėjuosi, bet pasirodo, kad nelabai mato. Kai jau pradėjau reikiuotis į pirmą juostą, nemažindamas greičio, kad apvažiuoti, jis metėsi tada į pirmą juostą. Grįžti į antrą jau negalėjau. Stabdžiau, o iš galo parvažiavo mašinos, kuriomis nenorėjau užkišti, kaip užkišo man. Štai koks geras Repas. Parašė Repa. Klaipėda sausio 15-osios ir žiedų skersgatvio sankryža. Kaip jis patinka automobilio manevras, kurį matote dešinėje ekrano pusėje? BMW juk prieš eismą pavarė. Anglas, ne kitaip. Taikos prospektu du kelių chuliganai nusigynė vienas kitą per zebrą lėkdami aiškiai nesaugiu greičiu. Na ir kas jiems iš to? Vis tiek Taikos ir Jūrininkų prospekto sankryžoje raudonas šviesoforo signalas dega. Tai mes ir tvirtiname, kad visi miesto lenktynininkai susirinka prie šviesoforų GGA 539. Klaipėda Minijos gatvėje čia, kad posūkių vienas kitas nerodo, nėra jau taip baisu. Blogiau, kai sukant į kairę, neretas nepataiko į Smiltelės gatvę. Štai kur problema. Šis epizodas mums primins, kad žiede reikiuoti skertant ištisines linijas nedėra, nes tiems atvažiuojantiems prie žiedo ir norisi saugiai įvažiuoti žiedant kažkada. Šilutės plentas. Ir ką mes čia stebime? Dviejų krovininių transportų vairuotojai vežantis plastikinius langus neapsisprendžia, kaip važiuos. Visgina vienas prieš kitą uodegas, kol galiausiai nuspręsta, kad vieno transporto vairuotojas, o kito keleivis, pasidalins su muštiniais. Atsargiai vyrai, Šilutės plente yra greičio slapinimų kalnelio. Neišmes buterbrodo. Vasarą prisiminus epizodas mums primins, kad štai taip atrodo lygioje vietoje gali įvykti tragiška avarija. Kaip pliurpos vairuotojas neišlaikęs lygsvaros, taiga krenta į važiuojamąją kelio dalį. Gerai, kad iš priekio niekas neatvažiavo. Taikos prospektų ir Paryžiaus komunos gatvių sankryžoje štai taip drąsiai sukti kairien reikia labai drąsių zuikių būti.
tas pas Taikos prospektas ir du pažeidimai, kuriuos padaro to paties automobilio vairuotojas. Iš pradžių Mercedesas apvažiuoja negražiai prie šviesoforo stovintį automobilį, o toliau prie kito šviesoforo degant raudonam šviesoforo signalui pavaro tiesiai Poškos ir Deniškio vardo keleivinio transporto eismo juosta. Ir tai buvo viskas, nes dabar pertrauka pertraukėlė. Dabar užsidėmėsiu reklama ir anonsai, nuo po to laidoje matysite. Paaiškėjo žuvusiojo avarijoje girtumo laipsnis. Minijos gatvėje sudužo 3 automobiliai ir BMW nekaltas. Vilkikai traiško mūsų mažosius ir filmuoja reido reporteriai. Tai buvo tiek. Dabar jungiamės mes. Reidas. Antroji dalis. Minijos gatvėje sudužo 3 automobiliai ir automobilis BMW, tas per viduriuką, bus nekaltas. O kas vairavo BMW, lai atsako, kas čia buvo. Sakoma, jie, žinai, saulė apšit, ar ką, žinai, aš stoju ir man įkalius į galą. Tai va, ten vienas kaltas. Vienas kaltas, ne? Supratau. Nu. Tai jeigu deklaracijos yra, tai gal skirsomis iš čia, aš nežinau, ką mes čia darom dabar. Ne kažką reportažas ir gausi. Kodėl? Geras. Kažką, bimbalas į galą gavo, bet su tokiais ratais. Bet čia gal kokie 15 minučių rašys. Bimbalai siautė Klaipėdų. Ne, taranoja. Būtum patekęs į stotelę, tai būtum gal ir. Supratau. Deklaracijas turi, sužeistų nėra. Sužeistų žmonių nėra, pildome eismo įvykių deklaracijas, iš tai čia nuomonės įsiskiria. Kai kurie draudikai sako, kad reiktų pildyti deklaracijas nepatraukus mašinų iš įvykio vietos. Reidasgi laikosi nuomonės, kad jeigu viskas aišku, tai traukiamės į pašalį ir netrukdom eismo, ar ne taip? Šilutės plente susidūrė Audi ir Passatas. Ir ne BMW visai čia bus. Čia bus Audi pavaręs, bandęs į apsisukimą įvažiuoti iš antros juostos. Aš žinau, norėjau čia išleisti apsisukti. Ta prasme, jūs norėjot apsisukti kur? Bet tai čia truputį palauk. Tai kur susidūrimas buvo? Neslydom dar. Bet tai pats kaltas, žinai. Kai tie važiavimo krypti viskas. O kaip dabar nuvažiuosi? Priminsime, kad keičiant važiavimo kryptį galinio vaizdo veidrodžiai nerodo tiesos. Jie rodo tai, kas už tavo nugaros, o ne tai, kas važiuoja šalia. Vilnius ir Šilutės plentų žiedinėje sankryžoje susidūrė vilkikas ir Renault Laguna. Jūsų versijos gerbiami eismo dalyviai. Aš nereikiausia, aš savo eilė važiavau, pagal antrą juostą važiavau. A kaip tas jūsų ratas gale, pasižiūrėkit kaip? Kurioje vietoje ratas stovi gale? Nu tai aš sukiau. Bet jūs kur norėjot sukti? Jūs norėjot ten sukti? Aš pagal savo eilę norėjau eiti ten. Kodėl iš Bet jūs dabar žiūrėkit, kurioje vietoje yra ratai galiniai, kurioje vietoje stovi. Ar savo juostai, ar ne savo juostai. Ne, nu tai galinis gerai, bet čia viskas gerai eina. Nu kaip gerai, žiūrėkit. Pažiūrėkit, kaip stovi tiek priekis. Antro juostai, jeigu jūs važiavo dabar, tiek priekis, tiek galas dabar. Kurioje vietoje stovi jūs? Tiek priekiniai ratai, tiek galiniai ratai. Ir be to jūs žiedų norėjot važiuoti, atsiprašau? Ne, nu taip, žiedų, va taip, ir važiuojau. Žiedų? O jūs iš šitos juostos tik tai galite į dešinę sukti? Iš šitos juostos tik į dešinę galite sukti, ten važiuojau. Iš kur, iš tos? Jo, jo. Iš šitos. Bet iš šitos. Iš juostos nevažiuoju, aš savo. Gerai, pasižiūrėkit. Todėl, kad yra kamsi didelis, aš važiuojau tiek, o čia į lindų, iš kart į lindų, todėl, kad nebuvo mašinas. Iš kur šiau buvo į lindus, jis man jau iš šono davė. O jūs seniai persirikėjot į šitą juostą, kad važiuot į dešinę pusę? Nu, senai, aiš. Senai, ne? Ten, kur galima, no, turbūt, ten, taip? Kur galima, ten ir persirikėjau. Nu, aš suprantu, merginos ką patyrėt. Kaip toksai, lipa. Į mašiną. Nes norbūt, bet jinai nepažeidė juostą į savo, kaip sakant, savo juostą ir nevažiavo. Jinai į kitą juostą nevažiavo, tai dabar jinai vairuotojai tada gali, taip išeina pagal jų, bet gali į kitą juostą irgi įvažiuoti. Kaip jūs įvažiavo į kitą juostą? Na, ilgai teko aiškinti vilkiko vairuotojui, kad šiame epizode jis neteisus. Ir dar jis netiki, na gerai, einam kelio ženklų pažiūrėti. Ateikit vyrai, pažiūrėkite ženklus. Po to, kai jau sutarėme, kad vilkiko vairuotojui už avariją kabiname laurų vainiką, atėjo atsikabinimo momentas, o jis buvo nesėkmingas. Bandėme viską, net rankinį stabdėlį atleidome, kuri gazuojant dėl sutrikimo moteris buvo užtraukusi. Kol galiausiai, ne, ir taip nieko. Galiausiai atsikabino transportą ir nereikia rėkti tose kamščiuose ir bliauti ne savo balsu, nes transporto kamščiai mūsų gyvenimo ir kultūros dalis.
Praėjusią laidą rodėme sužetą apie baisę avariją Klaipėdos rajone, kai žuvo 25 metų vairuotojas savavališkai paėmęs mašiną ir išvažiavęs į alkoholio paieškas. Tąkart sekmadienio vakarą automobilis Opel Vectra lengvame posūkyje išvažiavo į priešingą eismo pusę ir sudužo miške. Vairuotojas važiavo vienas. Ekspertai Vilniuje žuvusio vaikino kraują rado 1,64 promilės alkoholio. Tai vidutinis girtumo laipsnis. Reido repai. Klaipėda, Baltijos prospektas, tamsta RAV 4 vairuotojų. Čia jums apsisukti negalima. Čia ne jūsų apsisukimas. Jūsų ten toliau, prie šviesoforio. Dariaus ir Girieno, bei Juliaus Janonio gatvių sankryžą. Aha, ir dar sportininkų gatvę pridėkim. Tai vyrai ir sportininkai Lietuvai nusipelnė. Tačiau prie jų vos neprisidėjo šis drastiško apsisukimo autorius. Vos nebuvo įkalta į ano šoną. Sostinė, naktis, Šeškinės kalnas ir BMW. Na, šiame mieste šie automobiliai daužo stoteles, su žmonėmis ir be žmonių. Ir kaip jie nedaužys, jeigu taip yra nardama posūkių nerodant. Naktį be posūkių ir nardyti važiuojant į Šeškinės kalną, tai kaip jie po to nedaužys stotelių, jeigu mentalitetas toks? Nereikia ne Šeškinės kalno, nei nakties. Gadina padorios mašinų markės vardą tokie vairuotojai ir tiek. Štai kad ir šis. Drasu ir įžulu. O po avarijos išlipa toks BMW pilotas, dažniausiai babyface'as su akinukais ant nosės. Klaipėda, Laukininkų gatvė. Lenkti automobilius prieš pėsčiųjų perėją yra net nėra, o yra draudžiama. Ta pati galima pasakyti ir šiam veikėjui Kretingos gatvėje. Lenkti prieš nykstančias pėsčiųjų perės yra draudžiama. Ir čia Klaipėda, Herkaus Manto gatvė. Visureigis apsisuka ant pėsčiųjų perėjos. Ką, ar sunku buvo pavažiuoti iki sankryžos? Ir čia Klaipėda, ir Košė Makalošė, Šilutės ir Dubysos gatvių sankryžoje. Dalyvauja keleivinis autobusas išvažiuojantis iš stotelės, kiti veikėjai susimylėja nesimušti jį, ir aišku, šis šaudantis ir nardantis prieš kitų nosis. O čiagi Kaunas, nes Šilo parduotuvė pardavinėja ne baldus, o maistą. Tačiau tai nereiškia, kad reikia šauti degant raudonam šviesoforo signalui ir dar prieš policijos ekipažo nosį. Pavarė per raudoną prieš policiją. Čia tai geras. Pretendentas į savaitės pavairavimus pas mus atkeliavo iš Taikos prospekto. Štai taip, Toyotos vairuotojas pavarė per 4 eismo juostas į dešinę, į Aglonos gatvę. Tačiau mūsų vertinimų savaitės pavairavimas yra šis reaktyvinis Audi Q7 pasirodymas Šilutės plente. Iš pradžių startuoja nerodant posūkių signalų. Tai čia tiek to, pasitaiko. Pravažiavus Šilutės ir Debersono gatvių sankryžą padaryti keli ėjimai šachmatų figūra. 3 niurkos iš eilės, aišku, taip pat nerodant posūkių signalų. Toliau žiūrėkite, kaip yra išvažiuojama iš Šilutės plento ir Baltijos prospekto žiedinės sankryžos, kertant ištisines linijas iš juostos, iš kurios tai draudžiama daryti. Toliau stebėkite, kaip yra išvažiuojama iš vadinamo sendvario žiedo, vėl išsprūstant iš savo eismo juostos, kertant ištisinę liniją. Mes tikrai žinome, kad šis sužetas yra atsidūręs ant komisaro stalo. Tad sėkite reklamą. Šiandien viskas, pasimatome kitą antradienį, 8:30 vakaro, Baltikum televizija, kaip visada, rodys reidą. Būkite aplankyti. Sudėkite.